Bet dabar mums svarbiausia yra ne jokie kiti objektai, bet Toiletės. Tikras prancūziškas butonas. Dar net šiltas, pajuskit tą šilumą. Ir dabar pajuskit skonį. Niam. Taigi valgysim abišų košį su razinam ant pievutės prie Šeifelio bokštą. Tai yra superinis variantas. Nu, aišku, geriau būtų kur nors kalnuose, bet kol kas tai nelabai įmanoma. Sutikome keliautoją iš Serbijos, jam pavogė 6 juočkiai naktį pasą ir laptopą, tai jisai dabar miegoja jau 2 naktis, man atrodo, ant pievutės. Ir varys rytoj ambasadą, kad jisai galėtų grįžti į Serbiją. Štai jisai. O štai Šeifelio bokštas. Sveiki, taigi jau šiandien yra 21 diena, mes vaikštom po Evry miestelį. Vakar užsiknisom su metro ir geležinkelio sistema, ten nu, tokia klaidinga ir labai patamsi buvo daug agresyvių stoty, kai buvom pusė 12. Tai... Tamsu buvo. Vieną sėkį netgi išsigandau iš tikrųjų, nes galvojau, kad jie nori aprobinti dar patamsėti. Jo, ir mes matom dar vieną patamsį šone, bet ne. Ir žodžiu, dabar ieškomės manpower gapo. Jo. O paskui varysim Andem du lak. Jo, ir kaučių surfingas yra atigenai. Bet jo. Nes apsistojom naktį pas tokį Simoną. Labai faina švelis. Tikrai, žiūrėjau, viskas atigena. Ir ką, žiūrėsim toliau, galbūt pasi šią naktį apsistosim, jeigu negalės. Tada, ką, matysim. Varysim į mišką gal mėgoti ir šiaip, nu žiūrėsim. O dabar varysim patreininti ir ištaškyti Evry ir Lises. Kaip prasiskite akis. Taigi, esame netoli Liono, ir dabar valgysim jūsų su sultimis. Mus pavežė naktį kažkoks vyrukas, kuris nemokėjo anglų kalbos, bet susišnekėjom šiaip netaip. Jisai važiavo į Kanus, mes taip žodžiu galvojom gal važiuoti jos, bet ne, laikysime savo grafiko. Patylė. Ir va, dabar mes matome puikų vaizdą už mūsų, nu tokį įspūdingą, sakyčiau. Įspūdingą. Tai tiek, šiandien tikimės atsidurti Šveicarijoje. Sierės mieste ir valgyt vietus. Tai va, dabar esam prie miestelio Burgenbrief ir stabdo mašinas į Ženevą. Taigi mum buvo tokia nesąmonė. Mus paleido ne toj vietoj, kur mes norėjom ir pralaukėm 5 valandas be reikalo. Gal mažiau šiek tiek. 3 gal 4, nežinau. Bet, nu žodžiu, buvo dubakas, nes buvo anksti rytas. Dar nebuvo 5 valandų netgi. Nes vakar pirmą nakties paėmė ir pavežė 300 km. Ir dabar mes čia šiek tiek grįžom atgal, ten pristų vienu, paskui čia paėmė toks šivelis, kuris kontrabandinės cigaretės stumdo. Ir dabar esam prie to miesto pakraščio Burgą. Nu, koks skirtumas. Tai va, kai busim Ženevai, bus dar viena žinutė. Give anything, anytime.
vairuotojas pučia žolę, bet vaizdai nesveiki. Ir dabar gros geras gabalas, Painted Black. Tai va, mes jau esam nebetoli Ženevos, dar nežinau, gal kas 30-20 km. Ir mums reikia nueiti kitą kelią, bet vaizdelis, tai žinokit, vertas, nežinau, milijardų. Papasakėti, nu. Pas kalniukai tokie. O dar kiek daug laukia. Jo.